Man atrodo, biškį nukrypom nuo kurso. Su pačiu tinklu mes filmuojam laivę. Gamtos sauga laukia. Sveiki, bičiuliai. Labas rytas. Na, dabar virusas siautė, bet šiandien turim susivienyti dėl svarbaus gan tikslo. Vakar Edvinas man paskambino vakare ir pasakė, kad jo draugas rado tinklą brakonierių Kauno mariose. Jisai įspėjo gamtosaugą, gamtosauga nereagavo. Tada įspėjo antrą kartą ir antrą nereagavo kartą. Ir dabar Edvinas man paskambino, sako, varom traukti tinklą. Ar jisai turi būti kažkur čia. Tai kokia situacija, Edvi? Situacija tokia, vakar vakare paskambino susiparinęs draugas. Labas rytas. Ar labas rytas, labą dieną, nežinau, kada žiūrėsit video. Vakare. Vakare paskambino draugas susiparinęs, sako, 3 dienas tinklai Kauno mariose neina pažvejot ir gamtosauga įda lampačkio. Nežinau, čia kaip su jūra, tie patys reikalai, aš galvoju, kad dabar dzin visiem yra korona, reikia maisto, nežinau, gal atkatus gauna, mano asmeninė nuomonė pabrėšiu. Tai ką? Bet gamtosaugai skambino kelis kartus. Skambino kelis kartus, nuvažiavo į vietą, parodė ant žemėlapio, kurioj vietoj yra, įsivaizduokit. Ant žemėlapio parodė, va čia sako, va čia tinkliukas yra. Ir ką? Ir vakar vėl kliovas ant tinklo, pilna žuvies tinklas, draugai bijo traukti. Žodžiu, bijo traukti, kad jiem nepareitų atsakomybę ar brekai kažko nepridarytų. Žodžiu, yra įtarimas, tikimės, kad tinklas bus, bet savaitgalis gali būti ištrauktas, nes dėl žvejų antplūdžio vis tiek daug žmonių žvejoja dabar, nori pabėgti į gamtą, kaip pasakyto, karantino laikotarpiu. Ir situacija plus dar yra tokia, kad mūsų manimų, prognozės tokios, kad gali būti tinklas būdintis. Tai ką reiškia, brekai atvaro su valtelė, pukšt, įsirenka žuvies. Ir žodžiu, ir palieka toliau tinklą, kad žvejotų tinklas, o jie į turgų su žuvim ar kažkur kažkam priduoda ir toliau. Varom, įsiaiškinsim, jei rasim, ištrauksim, skambinsim gamtosaugai, darysim laivą dar plius ir ką, ir skambinsim gamtosaugai ir ištrauksim bontos tinklus. Viso, jis ir noriu parodyti, kaip dirba mūsų inspekcijų. Gamtosaugininkai. Jo, lygiai dabar situacija buvo su jūra ta pati. Įsivaizduokit, karantino metas, o jūra, jūros vandenis, kiek ten iki neutralių vandenų yra, tai yra Lietuvos Respublikos teritorija. Jo. Iš esmės. Buvom čia žvejoti vieną dieną, pukšt, matom tralai plaukėja žiauriai, žvejoja suaktyvinta žvejyba, girdėjom Norvegijai taip pat suaktyvinta žiauriai žvejyba. Manau, visos fermos lašišų jau yra išpjautos. Dėl maisto poreikio žmonės dabar dėl tos koronos pandemijų visų perka, kaip išprotėja visokius žuvies produktus, mėsą ir taip toliau kainos, tik tai kyla viskas. Biznis su biznis visokiem tokiem, kas dirba su maistu. Su maistu tai kosmosas. Tai 10 min. Ką, situacija tokia, ateina pasienis ir pasienis sako, viskas, mėgėjom žvejam draudžiama išplaukti į jūrą. Žodžiu, mėgėjom žvejam. Apskritai net į jūrą išplaukti draudžiama. Iš vis draudžiama išplaukti, o gali plaukti tik versliniai, dideli, komerciniai laivai, tai pasakė pasienis. Tai mano manimo, aišku, čia aš nesu pranašas kažkas. Matai, aš irgi šnekėjau susitikę apie šitą, tai jeigu draudžia išplaukti į jūrą, tada turėtų uždrausti ir vidaus vandenyse žvejoti. Tai vienas dalykas, ir vidaus vandenyse turi uždrausti žvejoti, bet jeigu draudžia išplaukti į jūrą mėgėjiškai žuklį ir į kuršių marias, ką jie pabrėžia, tai kaip pasakyti, tai yra visiškai nesąmonė, nes tada visur turi uždrausti visose vandenyse. Jo, tada visose. O tai dėl ko uždraudė, neturint įsigaliojimų, ten pasienis be jokių, kaip pasakyti, mūsų varžo teisė judėjimo, mes Lietuvos Respublikoje kol kas galim, va su mašina važiuojam dabar į Kauno marias ieškoti tinklų, tai lygiai taip pat su laivu mes galim važiuoti tinklų ieškoti į jūrą, jie negalim, kaip ir mums uždrausti, kol nėra kažkokių viršesnių įsakymų, ne pagal savo kompetenciją. Tai žodžiu, tai gal nežinau, gal tie tinklistai moka pinigus ir dar kažkam, kad žodžiu, kad uždrausti mum ir kad mes nematytume nei jūroj, kas vyksta, nei kas vyksta, kaip pasakyti, nei kas vyksta Kauno mariose, nei kaip kur. Dabar važiuojam į Kauno marias, pažiūrėsim, kaip reikalai. Gerai.
Čia tik metras? Gyrė? 1,2, 1,3, bet tai čia bus toj pitakas. O, eina, saukai, seklu. Bandom paieškas, tikliuko. Su vobleriukom. 6 metrai, ne? Toj. O, tai iš laitukai įėjau. Ekstra. Ekstra. Bijom, kad vobleriai nepagaus tinklą, tai bandom dar taip padaryti. Kiek gylio? 5,5, tai. Vienas. Net kad jis reikta neišaus. Kokie metriukai. Žodžiu, viską sudėjau, dabar turėtų neprašaut pro šalį. Kad sargiai posūkius daryt, kad sraigto neišaus. O, sninga. Čia šito debesies jaučiu. Nu kol kas tuščia. Man atrodo, biškį nukrypom nuo kurso. Iki arčiau iškišo lėlio. Bet bangelį yra, yra. Kaip Marista, tai tikrai nemaža. Ir gal karšis gyvas. Davai, žino, kebra. Radom tinklelį. Eina savo. Priešais. Gerai, gerai. Šaunas darbas. Karočiai, ištrauksim visus marių tinklus. Priešais smėlyną. Priešais biliūną. Tai metam į valtį, ne? Priešais smėlyną. Gamtosauga nedirba, tai bent nes dirbam. Šiaip ne taip. Bet aninkaro, va. Jos vobleriais dar klausimas, ar būtų užkybę. Sako, pranešė. Situacija tokia, mes dabar užkabinom ir mes norim paleisti visą gyvą žuvį. Ką daryt su negyva ir ką daryt su pačiu tinklu. Mes filmuojam laivę, dabar seka mūsų apie 500-600 žmonių ir su reporteriais esam. Ir jūsų, kaip pasakyt, pareigūnai neatliek, neištraukė, nerado to tinklo, mes vėl jį suradom ir norim padaryti darbą tokį, kokį reikia padaryti. Tinklo patys netraukia. O tai ką mums daryt, jeigu nieks netraukia? Manas tokia yra situacija šiuo metu. Aš suprantu, karantinas, visi užimti žmonės ir taip toliau, bet tai ką daryt? Dabar jūs tinklo tapot už kabinetą. Mes jau atpaleidinėjom, bandom išgelbėti gyvą žuvį. Kuri gyva, bandom išgelbėti, mes galim išgelbėti tą žuvį gyvą, mes filmuojam su žmogu, su daug čia žmonių, nedaug žmonių, čia savi visi iš namų. Ir žodžiu, kaip pasakyti, ir mes čia keturiese esam ir bandom išgelbėti tą gyvą žuvį, kuri yra gyva, ir norime paleidžiam, kita žuvį, kuri negyva, tai va čia, nu ir valtį jo, mes metam, nežinau, kur išmesti į saugą sodą, ar mesti atgal į vandenį, koks jūsų... Ar priimtų negyvą žuvį, koks zoologijos sodas, ar kažkas, ir ką daryt mums su tinklu, mes nenorim problemų, kad po to jūs mums valčių netimtumėt ir taip toliau. Gerai, ačiū, laukiam jūsų skambučio, iki. Eina savo. Pilna įkvūdė. Eina savo, kai žiūrėjau. Jie, opa! Lydeka, karšiai, ką dar įdomams, pamatėm. Vieną vėžį dar. Kiek susidaras vėžį? Eina savo, kiek čia metrų? Nedaug, žinau. O, plotkutė gyva. Karšis jau 720 žmonių. Būt pradės, karšis. Nu, čia kosmosas. Žiaur. Fainai. Tai va. Neina, patrauk. Čia kažkas sakė, kad mes negerbiam žuvies, dar kažką nemylim gamtos, tai mes va karmos taškus norim atsidirbti. Brigada dar padės truputį išsraukti. Eit viską lavaivą. Žiūrėk, Aurimai, gali nufilmuoti, kiek šitų yra. Kiek yra? 7, 7, 3, 7, 4, 7. Nu, žodžiu, kosmosas. Kur negyvi, tai tos neapsimoka leisti, bet gyvus leisti. Ne, negyvų neleis, gamtosaugas sakė, susisieks kur dėti negyvą žuvį. Jo. Manau, negyvą žuvį mes žinai kur dėsim.
į kokį zoologijos sodą reikės nuvežti ir gyvūnams išersim. Arba va, kažkam, va, karšiukai gyvi šitie, Remyga. Kai kurie gyvi, kai tai, ai, nu gerai, blemba. O, starkis. Ką rašom, ponis? Va, traukiat. Lydiaką pagat. O. Geriau pabandyti. Na. Važiuok. Pažiūrėk, Edvi, koksai, jie. Pažiūrėk. Galbė kartų, davai. O, sezanas. Sezanas. Duai, duokit man čia, jį iškart į šitą galą. Oi, gyvas, gyvas, mažiau palaukas. Palaukas, mažiau. Akis gražios. Jauk viską, ten aštrus šitas turėtų būti. Sezaniukas. Iš kur jis čia atvarė? Pavarkšelis. Skarpiai sako, gudrė, tinklus peršokai. Aš tave gal kada vasarą sučiupsiu, bet ir paleisim. Apaudom sterkis. Ir ešinis, ane, nemylė? Jeigu neršinu. Okay. Labą, nu jie. Toliau. Skitim peiriu. Debrytė. Edvi! Taip! Įmi, baba! O, baba! Karpiukas, mažiuk, neverk, mes tuoj tu būsi laisvas. Eik tu savo. Kokį karpį? Aš nematęs tokį irgi karpį, jie. Duok man pakelti. Eik tu savo. Eina savo. Aš gyvenime gyvai nematęs akysę tokio. Aš bijau pasvardės man, kad į galvą neįsmeigtų. Palaikyk biškį. Blemba, kaip jam vargšį nepasisekė. Jam pasisekė. Teisingai, Edvinai. Šitam pasisekė. Čia už galvą nėra. Eik tu savo. Pažiūrėk, ar nėra daugiau už... kad šitas tai gyventi jam reikia. Na! Ne. Tavai. Lietai. Lietai ate, karpiukai, turim dar tavo kolegas keldėm. Labą dieną, skambinot, praleisto radom, čia dėl to tinklo. Jo, dėl to tinklo, tai žiūrėkit, jūs tas gyvas žuvis paleidot, ane? Dar paleidinėjom, čia žinokit, velekie. Supratau, tai negyva žuvis, tada jau niekur nemeskit, mes atvažiuosim, susirinksim tinklą, pasimsim ir negyva žuvis, susitvarkysim viską. Bet čia jų nedaug bus pas. Gerai, tai mes kaip plauksim į krantą, jums pranešim tada kurioj vietoj, dabar negalim pranešti dėl saugumo mūsų mašinų ir taip toliau. Tai žiūrėk, mes žinokit, turim dabar jau važiuoti į link Samylų, ne bent jau. Ne, kur mes jiems privežam? Mes jiems čia, kaip vadinas? Biliūnų įlanką. Į Biliūnų įlanką, lai atvažiuoja čia, kur yra. Mes atblugdysim jiems tinklą, žuvį, viską, o mes kitur plauksim. Gerai, supratau. Gerai, iki. Iki. Tai paliksiu visų ir pasims jie, nu tai ką tu čia paėmės? Gerai, aš noriu paieškot, gal rasim dar kažką. Visus staršius paleidom. Jau viską Neptūnui atidavėjau. Gerai. 6 metro gylio. Filmuosim krantą, vyrai. Viskas, va, pasiemėm sietką visą. Jums. Išpainėm žuvis. Visai viskas gal įdomu, nežinau. Ir žodžiai ir ką. Ir ką pafilmuosim krantė, kad mum nebūtų problemų, jei ką mačiau, žinau, kad buvo virš 1000 liudininkų, kad išmetėm tikrai viską. Gamtosauga laukia. Bet matau, bležiukas. Bet jo, sakė tiesiog žuvį. Labai nenori prisėmti. Mest ant kranto su tinklu ir jie surinks ir viskas. Buvo. Va, radom naują išeitį, žmogus valtį kaip tik tuo metu įsileidinėja, tai gal išės kažkaip ir jos prisišportuot, kaip nors tą tinklą perduoti. Vyras žmonės.
padėk. Čia įsipainioja į inkaro virvę, ne? Gamtos auga laukia. Filmuojam Edvinui laivą. Aš filmuoju savo vlogą. Viskas filmuojama. Žiūrovų, 4-4. 4-4. Rau, ten pasitą. Jau, ten. Krantė, ne? Pagrįti, kad nenutrūkti. Ačiū, jums labai. Iš pagalbą. Dėkui, dėkui. Tinklas ištrauktas, gamtosauga atiduota, gyva paleista, negyva taip pat atiduota gamtosaugai. Dabar grįžtam atgal prie savo mašinų. Nu, sąlyginai žvejyba, medžioklė užbaigta, turim tinklą, atidavėm tinklą. Gamtosaugai perdavėm. Perdavėm tinklą, perdavėm žuvį, gyvą žuvį išlaisvinam, tikėkimės atiduos vaikučių, ikriukų, jeigu pavyks. Nes tikrai karščių buvo ir po du, ir po tris kilus motininiai, du karpiai. Jo, vienas karpis, tai tiesiog matęs. Jo, aš tai irgi nesu apie 20 kilų, kitas kokius 7-8. Vienas tarkis. Viena lydeka. Viena lydeka. Ir biški karosų plotkių. Tai žodžiu žuvies keli, nu, 100-200 kilų buvo tikrai. Tai va, biški truputį apvalėm marias. Sakėm su Edviu ir jo draugais, tęsim. Ir dar jeigu būtų norinčių prisijungti, kas turit valtelės, viską, pagalvojom, kad pasidalinti zonom karts nuo karto, tai pūkštų vakare susitarėm ir dieną pum, galim porą meškeryčių įsimesti inkariuką, kad laiką praleis, gal pasigausim sauso kokią žuvę ar dar kažką. Jo, nes mes kaip tik šnekėjom, kad labai daug žvejų užkabina tinklus, bet nu jie bijo traukti ir mes pilnai suprantam, kad jie bijo ištraukti tinklą ir mesti krantą, nes gali patys papult ant gamtosaugos arba ant tų pačių brakonierių. Tai mes todėl va šitą ir buvo mūsų misija viską įamžinti. Edvis varė laivą visą laiką, tai dabar yra virš 40 tūkstančių peržiūrų. Ja. Tai kai yra tas viešumas, iš karto visai kitaip gamtosaugą kalbėjo, nes jau jie nieko nebegalėjo sakyti, nes pradžiai buvo tas toksai, ai, tai čia neaišku, tai kur čia traukėt, kas, kaip, kur, žodžiu. Palikit, netraukit tinklo ir taip toliau buvo tokie žodžiai. O jau kaip mes, kaip pasakyt, viską, jo, kai sakom, žiūrim čia ir laivas ir turim reporterį Aurimą, žodžiu. Iš karto. Ir pasikeitė jų šneka ir, nu, kaip pasakyt, aišku, negalima tinklo traukti, čia pato brakonieriai sakys, aš radau tinklą. Ne, taip negalima. Gamtosauga, aš manau, irgi turi dirbti ir mes jiem padėsim. Dirbt šaunuoliai, kad jūs pasirinkę tokį darbą esate pagarba, bet nu, pasistengėm ir padarytą darbą, jei pradedam iki galo. Tai va, ir viskas, nežinau, ką dar Aurimai porą žodžių. Tai va, kad dar ateity bus, manau, bus. Iki vasaros tikrai bus tokių išplaukimų, tai va, kas turi valtelės ir nori prisijungti ir bendrai kartu, be jokios baimės, pabandyti paieškoti tinklų, nes galvojom, kad turbūt logiškiausia būtų tiesiog ant popierinio žemėlapio pasibražyt kur zonos, kur galėtų būti, kur mažiau žmonių, arba kur kažkokios gyvenvietės ir vietiniai gali mes tinklus, tai pasipaišyt žemėlapius ir tada patiems būtų aiškiau, kur plaukti ir ieškoti. Nes va, mes pavyzdžiui 3 valandas plaukiam, tai tik po 3 valandų ir pavyko va, taip užkabinti tinklą. Ir tai jau žinojom, kad ten kažkur ir turi būti. Tai ką kalbėt apie tas vietas, kur mes nieko net nežinom. Tai nu, vis tiek plotai nemaži, o tinklai sąlyginai irgi. Toks jautrus dalykas, ne visą laiką užkabinamas. Tai va, būtų labai smagu, kad daugiau liaudės ir žmonių įsitrauktų. Tai rašykite, komentuokite ir pasibaigus karantinui vėl pradėsim organizuoti žvejybas į jūrą. Jeigu pažiūrėkit Aurimo video prieš tai, kur lašišų medžioklė buvo,
Tai jeigu dar kas norėsit sudalyvauti, sakykit ir viskas, ką dabar, o dabar būkit sveiki, neleisit koronam prisikabint, plaukit rankas, dezinfekuokitės ir žiūrėkit visus savo artimus, viskas. Iki.